Vienu žingsnio kata, tai kiek bus anony, su paaiškinimu. Joj. Pirmas žingsnis natūraliai kaip katoje, dzankucu dačiai gėdam barakį. Antras žingsnis, priekinė koja pritraukiu atgal ir natūraliai žingsniuoju priekį su cukiu. Pritraukimas, cuki. Toliau sukamės įprastai kaip katoje, gėdam barakį. Priekinės kojas pritraukimas, cuki. Vėl posūkis toks pat kaip katoje. Ir dabar žingsniuosime tris žingsnius. Bet vietoje, pritraukiant priekinę koją atgal, o galinę į priekį. Cuki, cuki, cuki. Kiek? Posūkis natūraliai kaip katoje. Dzankucu dači, gėdam barai. Pritraukimas, cuki, gėdam barai. Pritraukimas, cuki. Posūkis vėl toks pat. Ir žingsniuosime tris žingsnius vietoje. Cuki, cuki. Kie. Posūkis toks pat. Gėdam varai. Pritraukimas, išėjimas. Posūkis. Stengiamės pritraukti koją, išlaikydami aukštį. Jamai nauri.